JAV valstybės departamentas leido parduoti Lenkijai 96 atakos sraigtasparnius AH-64E Apache, kurių vertė apie 12 milijardų JAV dolerių. Sprendimas priimtas po to, kai Lenkijos nacionalinės gynybos ministerija beveik prieš metus išsiuntė JAV vyriausybei prašymą pirkti Boeing pagamintus sraigtasparnius savo ginkluotosioms pajėgoms. Galutiniam pardavimui dar būtina sulaukti kongreso pritarimo, bet vargu ar ten iškils kažkokių papildomų problemų. Kartu su sraigtasparniais Lenkija taip pat įsigys 210 variklių T700-GE701D, 97 modernizuotus taikiklius AN/ASQ170 ir modernizuotus pilotų naikinimo matymo jutiklius AN/AAR11 arba M/TADS/P.